jaunimo užimtumo iniciatyvos ir Europos socialinio fondo lėšomis finansuojamas projektas Atrask save. Tai Kestas, Simona, Paulius, Laura ir Robertas, nors ir užaugo tame pačiame kieme, visi jie labai skirtingi. Laura mėgsta skaityti mados žurnalus ir ypatingai daug dėmesio skiria savo išvaizdai, bei siekia į save atkreipti kitų dėmesį. Ji daug laiko praleidžia socialiniuose tinkluose, o jos jorkšyriukas visada nepriekaištingai sušukuotas. Kestas į savo bendramžius nepanašus ne tik savo išvaizdą, bet ir protu. Lankydamas šachmatų treniruotes, save jis laiko sportininku, tačiau draugams jis Kestas Einšteinas. Po to, kai 10 klasėje pasitelkęs magnetų veikimą, savo jėgomis sukūrė amžiną į variklį. Simona baigė mokyklą raudonų diplomų ir visada žinojo, ko nori. Nesuplanuota diena, jai pasaulio pabaiga. Susitikimai, seminarai ir kultūrinė veikla jos kasdienybė. Labai svarbus ir reikšmingi jos ryto ritualai. Tai šaltas dušas imunitetui stiprinti ir naujienų peržiūra, geriant latte kavą. Robertas. Aukštas, tamsių plaukų, rudų akių, atletiškas vaikinas. Daugiausiai laiko praleidžia sporto salėje. Didžiausia jo aistra – krepšinis. Subalansuota mityba, intensyvus treniruočių režimas ir miegas. Robertas turi svajonę tapti profesionaliu krepšinio žaidėju ir atkakliai to siekia. Paulius. Paulius mėgsta ilgai miegoti ir iki vėlumos žaisti kompiuterinius žaidimus. Mėgautis mamos pagamintų maistu, na, o iš namų išeina tik tada, kada reikia išnešti šiukšles. Laura šiuo metu gyvena Milane. Po sunkių išbandymų mados versle jai pavyko įsitvirtinti tarp aukščiausio lygio mados ženklų. Ji vadovauja savo parduotuvių tinklui, augina 3 jorkšyrus ir turi svajonių vaikiną. Šiuo metu Kestas gyvena Jungtinėse Amerikos valstijose ir į darbą nevaikšto. Pinigus jam uždirba jo sugalvoti išradimai. Čia jis įsikūrė su šeima po to, kai gavo kvietimą ir žalią kortą gyventi už Atlanto. Dabar jis profesionalus šachmatų žaidėjas. Jo pagrindinis tikslas – nugalėti kompiuterį, žaidžiant šachmatus. Simonos ryštas ir užsispyrimas ją atvedė prie labai įdomios profesijos. Ji – talentų agentė. Per 10 metų ji apkeliavo visą pasaulį ir jis jai jau nebeatrodo toks didelis. Didžiausią dalį savo laiko ji praleidžia lėktuvuose, viešbučiuose, kokteilių ir pažinčių vakarėliuose. Daug kas neištvertų tokio informacijos kiekio, tačiau jai tai ne problema. Robertas pasiekia savo svajonę. Jis žaidžia profesionalioje NBA krepšinio komandoje. Kad tai įgyvendintų, jis turėjo nubėgti 10 tūkstančių kilometrų, sužaisti 300 rungtynių, dalyvauti keliose dešimtise sporto stovyklų ir ne kartą sužibėti reguliariojo sezono rungtynių metu Lietuvoje. Jis laimingas, nes gali uždirbti pinigus, darydamas tai, ką mėgsta. O Paulius? Ir toliau gyvena kaip gyvenęs. Dar neįsikraustė iš mamos buto. Dėl nieko nesirūpina, džiaugiasi gyvenimu, tačiau nesijaučia pilnavertis. Jeigu ir tu ieškai savęs, privalai savo atsakyti į šiuos klausimus. Ką man labiausiai patinka veikti? Kokiose veiklose esu geriausias ir už ką esu giriamas? Kaip save matau po 5-10 metų? Kokie žmonės gali padėti siekti tikslų susijusių su mano pasirinkimu? Ar matai save laimingą? Kiekvienas iš mūsų turi teisę būti laimingu. Jeigu kiti gali būti laimingi, gali ir tu. Pažiūrėkime realius sėkmės istorijų pavyzdžius Kauno regione. Išskirtinio vardo savininkė Gelmantė Felicija Klinkevičiūtė.
iš gyvenimo maksimumo siekianti jauna mergina. Po mokyklos įstojo mokytis baldų interjero specialybės. Tačiau entuziastinga mergina liko nusivylusi. Jos kursą lankė vien vaikinai, o ir pati specialybė Gelmantei pasirodė pernelyg vyriška, tad mokslų jie atsisakė. Kauno teritorinės biržos Kaišiadorių skyriuje užsiregistravusiai merginai buvo pasiūlyta dalyvauti projekte Atrask save. Gavusi galimybę pasisemti daugiau žinių, Gelmantė apsisprendė pasirinkti masažuotojų kursus Klaipėdos Ernesto Galvanausko profesinio mokymo centre. Šiuo metu pozityvumo nestokojanti mergina pagal individualios veiklos pažymą dirba masažuotoje grožio salone Kaišiadoryse. Tačiau ji turi dar daugiau svajonių. Gelmantė planuoja siekti aukštojo medicininio išsilavinimo. 29-erių Kristina Valaitienė po mokyklos studijavo universitete mediciną. Tačiau nebaigusi mokslų, mergina kartu su vyru išvyko laimės ieškoti į Angliją. Svetur moteris įgijo ortezavimo protezavimo specialybę ir įsidarbino specialioje klinikoje. Tačiau tėvynės ilgesys jaunąją šeimą neužilgo sugrįžino atgal į gimtinę. Lietuvoje Kristina nesėdėjo sudėjusi rankų. Projektas Atrask save jaunai merginai padėjo susirasti darbą pagal specialybę. Ir šiuo metu Kristina jau pusmetį, kaip ortopedė technikė, darbuojasi įmonėje ortopedijos sprendimai. 24-erių Karolinos Paulauskės gyvenimo kredo nėra nieko neįmanomo. Yra tik blogas mąstymas. Po mokyklos mergina 2 metus studijavo interjero dizainą. Tačiau supratusi, kad tai ne jo specialybė, Karolina mokslų nebaigė. Sportiška moteris ilgai svarstė, kuo norėtų užsiimti ir ką veikti gyvenime. Tačiau tuo pat metu niekada neapleido sporto. Intensyviai sportuodama, Karolina lankė įvairius trenerių seminarus ir kursus. Įgijo trenerės licenciją. Pasiekti savo svajonę, teikti trenerės paslaugas. Jai padėjo projektas Atrask save. Mokykloje man sekėsi ganėtinai neblogai. Tada nusprendžiau įstoti į Kauno kolegiją. Nuėjęs mokintis į Kauno kolegiją, baldų ir medienos dirbinių gamybos, supratau, jog manęs tai netraukė. O netraukė dėl to, kad ištisai, klasė buvo vien vaikinų, realiai. Toliau, iš tiesų buvo ganėtinai nuobodi specialybė. Ir labai daug iš tiesų sunkių reikalų ten su jais buvo, kurie man netrodė labai mieli širdžiai. Tada, ką žinau, pasimokinau 1,5 metų ir nusprendžiau išeiti iš tos mokyklos. Išėjęs tikrai neturėjau ką veikti. Tikrai, dar 1,5 metų prasėdėjau namuose, mąstydama, ką daryti. Po namuose tiesiog sėdėdavau prie kompiuterio, ieškodavau darbo pasiūlymų, ieškodavau galimybių kažkur eiti mokintis, kažkas panašaus, kursus kažkokius lankyti. Radau ganėtinai, kas trauktų, bet iš tiesų kaina irgi ganėtinai būdavo tokia normali. Ir taip, ir taip galvojau, ką veik galvojau dirbti, bet po to pagalvojau, kad nueisiu darbo biržą. Nuėjau darbo biržą ir man pasiūlė eiti į būtent šitą programą Atras save. Kai nuėjau tenais, buvo labai įdomu ganėtinai, labai faina, tarsi kolektyvas labai patiko, psichologai labai geri buvo. Ir jie mane nukreipė mokintis. Sunku buvo rasti tą kryptį, kurią norėčiau mokintis, bet nusprendžiau, kad visai norėčiau pamėginti masažuotojo programą. Supratau, kad tenais galima eiti mokintis ir apmokės. Ir kodėl nepasinaudoti galimybę? Kada yra žmogui suteikiamos galimybės, kada yra mokama stipendija. Tiesiog tu gauni viską, ko tau reikia. Tiesiog reikia tinkamai įsispręsti, ko tu nori. Ar tu nori eiti dirbti, ar tu nori eiti mokintis. Specialistai tikrai nukreipsi, kur reikia. Nuėjau mokintis į masažuotojo programą, išsiuntė į Klaipėdą. Mokinausi rehabilitacijos centre, ten Klaipėdos profesinių mokymų ar kažkas panašaus. Ir 4 mėnesius atsimokinau. Ir va, kaip matote, esu čia.
pats projektas atras save iš tiesų padėjo susivokti, ko aš noriu gyvenime. Ir dabar, ta prasme, aš tikrai galėčiau padėkoti jiem dėstytojams, kaip jos kuratoriais vadinti, kurie man padėjo suprasti, kad aš noriu mokintis. Aš pabaigau šitus mokymus, būtent Klaipėdoje, nusprendžiau dar eiti toliau mokintis ir, nu, iš tiesų tikrai padėjo. Visuomet svajojau padėti žmonėms, bendrauti su jais. Nu, ir čia atrodo viskas kaip ir tinka. Bendrauju su klientais, padedi jiems, iš tiesų viskas kol kas labai gerai. Projektas man leido suprasti, jog aš noriu toliau siekti savo karjeros ir toliau sieksiu savo tikslų ir toliau eisiu mokintis kinezoterapiją. Manau, jau eisiu į Kauno kolegiją ir tenai įgysiu būtent medicininį išsilavinimą. Specialistė šios ryties. Masažas atpalaidavo tiek kūną, tiek sielą. Rekomenduoju visom, kurios nori pajusti relaksą, atsipalaidavimą po sunkių darbų. Baigė šį projektą, pati dirbu šitam grožio salone, tad pagalvau, kodėlgi nepasipildyti kolektyvą ir pakvietėm į savo kolektyvą kaip darbininkė, darbuotoja. Po kelių procedūrų, stebėjimo, tada pakvietėm ją, kaip sakoma, dirbti, kvalifikuoti save, mokintis, tad ir atsirado daugiau klienčių. Labai patenkintų, labai daug gerų atsiliepimų apie ją, kai šią darysi. Aš ir pati baigiau pagal tą patį projektą manikiristę. Toliau kvalifikavausi aukščiau, dar pasibaigiau blakstienų kursus, nors ir dabar 4 metai kaip jau dirbant esu. Tad, kad visus skatinu, nebijokite, tikrai daug padeda, daug galimybių. Jaunos moteris, panelės bijo kažko, reikia nebijoti, bandyti. Ir visą laiką aš dirbu, dabar Gelmantė dirba, gal dar kažkas tai atsirastų norinčio. Projektas duoda naudą tokią didelę, kad ne visi turi tiek pinigėlių už savo lėšas pasibaigti projektus, nes tai yra didelė investicija toliau dirbančiam žmogui. Tai pradedant, baigi kursus jau yra kaip kompensavimas į jūsų ateitį, už tos pinigėlius gali sau susipirkti ir priemonės. Savo bendramžiams aš galiu patarti, kad jeigu yra galimybės eiti į darbo biržą, tokie projektai tikrai nukreipia, tikrai padeda, nenorit mokintis, galėsite dirbti. Iš tiesų padės visi specialistai, visi protingi ir visi gali padėti. Jauniems žmonėms rekomenduoju, patariu, nebijoti eiti pas biržo darbuotojas, konsultuotis, domėtis, kokie vyksta projektai, kokia yra perspektyva jaunimui, atsako į visus klausimus, paskatina, parekomenduoja geriausias mokyklas, kur baigę žmonės gali save tobulinti, aukštinti. Iš
iš užsienio, tiesiog ieškojom, kaip įsitvirtinti Lietuvoje ir mano specialybė įgyta užsienyje nelabai atitiko Lietuvos tokius vadinamus standartus. Aš šiek tiek netitikimų buvo, todėl pagalvojau, kad reikia pabandyti darbo biržą stoti ir pažiūrėti, ką jie ten pasiūlys. Pasiūlė man mano darbo biržos konsultantė, Laimutė. Ir tiesiog įkalbėjo, sako, vyksta toks projektas, dalyvauk. Gyvenau Anglijoje 7 metus, bet su vyru tiesiog ilgėme šeimos, buvo šiek tiek nuobodo, kad tenai gyventi tik dviese, kai visos šeimos abiejų buvo čia, tai sako, mums reikia bandyti grįžti ir grįžom. Tenai baigiau universitetą ir ortezavimą ir protezavimą. Dirbau metus praktiškai klinikoje ir gan neblogoje firmoje. Tai buvo gan įdomus darbas ir tiesiog grįžusi norėjau tęsti tą darbą ir dirbti kažką šitoj srityje, o ne ten persikvalifikuoti ar kažkur tai kitur eiti. Tiesiog tas buvo, kad kvalifikacijos netitikimas ir ar aš galėsiu Lietuvoje dirbti tą patį, ką dirbau tenai. Tai todėl ir ėjom į darbo biržą ir bandėm ieškotis kažko, tai galbūt kažkokių pasiūlymų ir pasiūlė sudalyvauti šitam projekte. Iš pradžių labai nenorėjau kažkaip, tai nežinau, buvau tokia skeptiškai į šitą projektą žiūrėjau, nes galvojau, kas čia bus, ar čia nebus kokia nors ten, nežinau, šiaip orinė pompastika vadinama ta tokia. Bet įkalbėjo, nejau, padalyvavau, patiko. Ir iš tikrųjų tai buvo tokia įdomi patirtis, nes daug dirbom su įvairių universitetų dėstytojų buvo ir skirtingų žmonių, iš kurių buvo įdomu pasimti kažką tai naujo ir kitokio iš kiekvieno žmogaus. Ir taip galbūt nebuvo kiekviena ta paskaita ar užsiėmimas toks, kad jauteisi kažką nugalės, bet buvo tokių perliukų, kur tikrai išėjo ir paliko tokį kažkokį tai rezonansą tavyje. Buvo vienas 2 dienų užsiėmimas, ar 3 dienų, dabar nepamenu, seniai buvo, bet tiesiog mes buvome, kaip kiti buvo apgyvendinti viešbutyje, o aš, kadangi netoli gyvenau, tai važinėjau namo, bet buvo dėstytojai iš Riomerio universiteto ir tiesiog pasakojo apie savivertę, apie tai, kaip žiūrėti į save, kad mes nuvertinam save ir visą tai buvo pažįstama, bet dar kartą pereiti per visą tą ir išklausyti iš kito žmogaus buvo tikrai įdomu ir vertinga, nes ir atskleisti tiek savo, pavyzdžiui, tas galimybes, tas savybes ir pamatyti, kiek kiti turi tokių irgi potencialų ar kažko tai ir padėti jiem papasakoti, nes daug buvo tokio grupinio darbo, tai tas buvo dar įdomu irgi. Ir aš labai galvojau, o kokie ten žmonės bus toj grupėje, su kuria dirbsim, bet pasirodo buvo labai šaunus, jauni ir drąsūs žmonės, kurie irgi tokie patys, kad ieško savęs ir ieško, ką čia jiem veikti ir kaip čia kas ir ką dabar daryti, ar tai po mokyklo, ar tai ten nepasisekę darbai buvo pas juos. Ir tiesiog buvo įdomu tą pamatyti, kad yra ir kitokių žmonių. Projektas Atrask save privertė susimastyti, ko aš noriu, ką aš galiu, ką aš galėčiau, kaip galėčiau save pateikti ir tiesiog kaip to siekti. Ir manau, labai sėkmingai man tas visas pavyko. Po
projekto man buvo galimybė arba persikvalifikuoti ir ieškoti kažkokio tai kurso, arba ieškoti praktikos. Ir buvau nusižiūrėjusi vieną įmonę, kurioje norėjau pabandyti savo jėgas, bet nežinau, ar priims. Ir labai maloniai ortopedijos sprendimų savininkas Gintaras Pecinskas tiesiog sako, gerai, pabandysim, kaip tik ieškau kažko tai naujo ir šviežio kraujo, sako, priimsim. Ir atlikau praktiką pirmą mėnesį, ten apie 20 dienų buvo praktikos darbų. Buvo labai įdomu pamatyti, kaip vyksta darbas Lietuvoje, šitos panašios specialybės, panašios praktikos. Ir po to tęsim veiklą. Dabar dirbu šito įmonė jau pusę metų ir manau prisidėjau, kiek galėjau prie įmonės tobulinimo, prie įmonės plėtimo. Ir buvau naudinga jai, kas man yra gan svarbu gyvenime. Kristina, iš darbo biržos dalyvavau projekte Atrast save. Paskui pas mane atliko praktiką 3 mėnesius ir Anglijoje baigė tą specialybę. Pirmą kartą, kai susitikom, kaip pradėjo dirbti, pateikė save kaip gerą specialistę, parodė didelį norą. Nu, ir kaip ir man tiko, ir jai tiko, nusprendėme, kad pradėsim dirbti. Vėlgi iš darbo biržos gaunam subsidijas, tai kol kas patenkinti visi. Kadangi nuo mažens jau domėjausi biologija ir žmogaus kūno anatomija ir studijavau keletą metų medicinos universitete Lietuvoje, tai ir Anglijoje baigiau tas studijas tokias, kad su žmogaus kūno ir judėjimu, tai norėjau dirbti ir daryti tai, ką dabar darau iš tikrųjų. Ir šitas darbas man tiek Anglijoje dirbant, tiek čia dabar padeda suprasti, kaip yra svarbu padėti kitiems, kad tai tas darbas atperka, nes jeigu tu gali žmogui, tarkim, sumažinti skausmą, gali žmogui pagerinti jo gyvenimo kokybę, pagerindamas jo eiseną, pagerindamas jo judesius, tai ir jie ateina ir padėkoja, pasako, žinot ką, aš dabar tiek daug galiu dėl to, kad jūs esat čia, tai yra nuostabu. Gyvenimas Lietuvoje džiugina iš tikrųjų, nes dabar matome su šeima daug dažniau ir esame apsupti draugų ir veikla, kurią dabar užsiimu, manau, prasmina mano tą, ką aš visą laiką norėjau daryti. Linkiu būti ryštingiems, drąsiems, nebijoti sunkaus darbo, ryštis dalyvauti tokiose projektuose, kaip Atras save, nes iš tikrųjų nežinai, gal jums ir atrasi save tokiam keistame projekte. Ir dar linkiu nebijoti pasimti iš kitų žmonių, kurie turi daugiau patirties, turi daugiau išmonės negu mes, jaunimas. Ir pasimti iš tų žmonių kiek tik įmanoma daugiau savo naudos ir nebijoti duoti kitiems ir būti naudingiems kitiems. Patarčiau nebijoti dalyvauti visokiuose projektuose, realizuoti save, ieškoti, nesėdėti namuose ir nelaukti, kol kas nors pateiks, ką nors ant lėkštutės. Baigusi mokyklą, buvau pasinėrusi į kaip ir lengvą atletiką, bėgimą. Daug bėgiodavau. Iš tikrųjų, nuo jau ankstesnių metų buvau kaip ir tokia mini bėgikė. Intensyviai dalyvavau įvairiuose bėgimuose, su laimėjus prizinių vietų, bet patyriau gan stiprią traumą. Turėjau stresinį kojos lūžį. Kai kaulas lūžta savaime nuo per didelio krūvio ir nuovargio. Tuo metu pristabdžiau sportą ir tada galvojau, galbūt kažką gyvenime reiktų bandyti kito veikti. Kadangi prieš tai mokiausi interjerą, bet iš karto po mokyklos buvau įstojus, bet jisai man nepatiko. Aš kaip ir jį nutraukiau, tada svarščiau galbūt vėl grįžti atgal į tą menų sritį ir būti tą menininkę, dizainerę, bet atėjusi projektą,
buvau su tą pačią mintimi, bet laikui bėgant, darėm su psichologais tos tikus įvairius ir supratau, kad negaliu būti ta žmogus, kuris sėdi vietoj, braižo brėžinius ir tiesiog taip monotoniškai gyvena, nes man reikia tos įvairesnės veiklos, judrios, man reikia su žmonėm bendrauti ir tiesiog tam pačiam projekte, aš supratau, esu būtent tokia asmenybė, kuri negali būti vienoje vietoje, tiesiog namie, kaip sėdėdavau, jaučiausi, kad byru, pradėdavau pati, kadangi visą laiką grupinės treniruotės pati galvoju, kaip daryti jas, pati planuoju, ten koordinuoju, tai tiesiog namuose jau iš to neturėjimo ką veikti, aš pati ten striksėdavau, nes tarkim laukia, jeigu šalta, tai namie būni, darai tas treniruotės, kad tik tai judėti, nes mane tas nieko neveikimas tiesiog žlugdo, spaudžia, aš negaliu, man reikia judėti, būti, bendrauti, kažką daryti. Organizuoti. Atsidūriau darbo biržai tikriausiai, kad atraščiau save labiau. Iš tikrųjų, prieš tai, kaip ir dirbau, nusprendžiau padaryti pauzę, kad galbūt kažką naujo atrasiu, sužinosiu ir labai nustebau, kai atsirado tie kaip kursai dar su treniravimu ir tiesiog pamačiau, galvoju, reikia tokia kaip pasikelti kvalifikaciją galbūt, nes vis tiek, manau, su kiekvienais metais vis tobulėja tos žinios, viskas neužtenka tų tokių paprastų kažkokių seminarų, norisi tokių tvirtesnių, gilesnių žinių. Apie mėnesį laiko projekte tiesiog susipažinom su bendra ta tvarka, informacija, darėm visokius psichologinius testus, kad labiau pažintume save, kaip ir tas pavadinimas atrask save, tai tiesiog atlikdavom testus, su psichologais bendraudom, sužinodom tikrai labai daug visko. Iš tikrųjų, man asmeniškai tai pasakė buvo visą tiesą, kad aš toksai kaip ugningas žmogus negaliu vietoje sėdėti, man reikia tokios veiklos, kad su žmonėm bendraut. Ir iš tikrųjų, pagal savo zodiaką aš net nelabai atitinku, nes esu vėžys ir psichologija pati sakė, kad labiau kaip liūtas, nes tokia žvaigždiška asmenybė esu, man reikia visą laiką to dėmesio, visą laiką tokia nenustykstanti vieta. Mama iš tikrųjų skatino eiti šitą projektą, nes po darbo, kad dirbau kaip prieš tai trenerė, tada nustojau ir būdavo tokia veikla namie, kad sėdžiu, tokia ramesnė pasidariau, man tas pradėjo nepatikti ir tiesiog ieškojau ką, kur, kaip veikti ir mama paskatino būtent, nes buvau jai papasakojus apie šitą projektą ir jis sako, va, eik, bendrausi žmonėm, nes jis žino, kad man to reikia. Nes tiesiog kaip asmenybę pradėjau atbirėti, būdama ramiai vienoje vietoje. Ir jis paskatino ir iš tikrųjų labai džiaugiuosi, kad paklausiau ir nuėjau. Idėja ta, kad kadangi jau kaip ir tokį darbą dirbau su treniravimu ir noriu dar labiau tobulėti, tai eisiu į kursus papildomus dar, kad prasitęsti tą savo kaip ir licenciją, dar tokį kaip su didesniu žinių bagažu. Ir planuoju savo veiklą, tiesiog individualios treniruotės, grupinės treniruotės, įvairūs projektai, man patinka projektuose dalyvauti, patinka su sportu, bet ant savęs tiesiog dirbi.
parodė projektas man mano tą tikrai kelią. Nes iš tikrųjų, vat, kai atėjau, tai irgi galvojau galbūt grįžti į interjerą. Bet tada irgi miečiausi, galvojau vat, savo rūbus pradėti, nes irgi turiu tokią kaip meninę gyslelę. Ir norėjau siūti, atidaryti kaip ir savo parduotuvėlę, bet visgi pasilikau prie treniravimo, nes nu, aš negaliu tai vienoje vietoje sėdėti, man reikia visada judėti, man patinka. Ir aišku, nenoriu paleisti tos minties tais rūbais, nes manau tikrai perspektyvi idėja, pati vat, savo darausi. Tas man patinka, kad tarkim parduotuviai nueini, visi atrodo vienodė, apsiperka į gatvį, visą tą pilką masę, aš labai nemėgstu būti tokia ir pati vat, savo kažką bandau daryti, būti kitokia. Mano gyvenimo kredo, tai tikriausiai, kad nesustok, esi pavargę, sustok tada, kai baigėjau. Norėčiau palinkėti vat, savo bendramžiams, siekti savo svajonių, bandyti pilnai atrasti save, dalyvauti vairiuose projektuose, tiesiog nesėdėti užsisklendus namuose, ieškoti vairių veiklų, nu, tiesiog gyvendinti savo svajonės. Štai tokios sėkmės istorijos tavo regione. Jeigu susidomėjai ir iš savo gyvenimo nori daugiau, trokšti mokytis, dirbti samdomo darbą ar pradėti individualią veiklą, tau gali padėti daugybė institucijų Lietuvoje. Jaunuoli, šiandien tu gali pasirinkti net keletą galimybių. Vis daugiau naujai besikuriančių įmonių Lietuvoje tau gali pasiūlyti darbo vietą. Tai logistikos ir transporto, reklamos ir rinkodaros, gamybos ir pramonės, komunikacijos ir informatikos, saugos ir sveikatos srityse. Darbo biržos duomenimis, jaunimo situacija darbo rinkoje pamažu gerėja. Kadangi vis daugiau naujai besikuriančių įmonių gali pasiūlyti darbo vietas specialistams, kvalifikuotiems bei kvalifikacijos neturintiems darbuotojams. Įsidarbinti taip pat gali padėti aktyvi darbo paieška internetiniuose portaluose ldb.lt, cv.lt, cvonline.lt, cvbankas.lt, dirba.lt, cvmarket.lt, darbo.lt ir kituose. Jeigu nusprendei pradėti savarankišką veiklą ir galbūt suteikti sau ir kitiems darbo vietą, naudingos informacijos tau gali suteikti viešoji įstaiga Versli Lietuva, viešoji įstaiga Investuok Lietuvoje, viešoji įstaiga Lietuvos Junior Achievement. Galbūt nusprendei įgyti naujų žinių arba įgyti norimą profesiją. Turi visas švietimo, mokymo, mokslo, studijų ir ugdymo galimybės Lietuvoje. Mokykis universitetuose, kolegijose, profesinėse mokyklose. Galbūt vis dar nori išbandyti ir pažinti save visuomeninėje veikloje. Tu turi galimybę rinktis savo narystę. Tai būdas tobulėti, įgyti naujų žinių, profesinės patirties bei lengviau rasti darbą. Jei tau nuo 15 iki 29 metų, šiuo metu niekur nedirbi ir nesimokai, neleisk laiko veltui. Dalyvauk jaunimo savanoriškoje tarnyboje. Kur gali savanoriauti? Jaunimo savanoriška tarnyba kviečia savanoriauti, bet kurioje iš daugiau nei 380 pelno nesiekiančių organizacijų visoje Lietuvoje. Savanorystę gali atlikti turizmo, kultūros, meno centruose, muziejuose, mokyklose, darželiuose, globos namuose, sveikatos priežiūros įstaigose, bibliotekose, botanikos soduose, regioniniuose parkuose ar kitose tau patinkančiose vietose. Tik sugebėk išsirinkti. Jaunimo užimtumo iniciatyvos ir Europos socialinio fondo lėšomis finansuojamas projektas Atrask save.